Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Pirmadienį apie 13 valandą Lazdijų mieste Kauno gatvėje į nuosavą namą įsibrovė 3 kaukėti vyrai. Įsibrovėliai pareikalavo pinigų ir juvelyrinių dirbinių. Šiandien apie 13 valandą buvo gautas pranešimas, kad Lazdijuose Kauno gatvėje į namą išsiveržė keli asmenys, surišo jame buvusią moterį bei jos dukterį, grasino joms ginklu ir prašė atiduoti pinigus bei brangenybės. Taip pat staiga į namus grįžus namo savininkui, asmenys jį taipogi surišo ir galimai apipylė degius skysčių bei padegė. Namuose kilus gaisrui, asmenys iš įvykio vietos pasišalino, na, o iškvietus specialiasias pajėgas, vyriškis buvo pristatytas į ligoninę dėl patirtų sužalojimų. Įtarimųjų ieško gausios Lazdijų policijos komisariato pajėgos. Į pagalbą išvyko ir Alytaus policijos komisariato pareigūnai. Kaukėtiems asmenėms pavyko kažką rasti, ar turi tokios informacijos? Kol kas tikrai negalėčiau atsakyti, kadangi vyksta įtariamųjų pajėgos, jų ieško gausios Alytaus apskrities policijos pajėgos. Dirba visos Alytaus apskrities policijos pajėgos, taip pat iš Alytaus ir iš kitų aplinkinių rajonų. Policijos teigimu, nuo kaukėtų asmenų nukentėjęs Kauno gatvės gyventojas jiems yra žinomas. Dėl turto prievartavimo Alytaus apskrities vyriausiajame policijos komisariate jau pradėtas ikiteisminis tyrimas. Už šį nusikaltimą baudžiamajame kodekse numatyta 8 metų nelaisvės bausmė. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.